Muziką žinau, tai nuo vaikystės turėjo būti mano profesija. Čia atskira dar pokalbio tema, kai mano senelis mane 5 metų pasodino prie pianino, o mano senelis kažkada studijavo Peterburgo konservatorijoje ir buvo 3 kurse ir tuo metu dėstė Rimskis Korsakovas, jis atvažiavęs, harmonizavo lietuvių liaudės dainas, kūrė chorus, aiškiai, ir tarp visų kitų dalykų mane mažutį sodino prie pianino 5 metų ir pradėjau mokyti muzikos paslapčių ir stebuklų. Tai išliko jie iki šiol ir man labai padeda. Ten studijavimas Maskvoje tam institute vis tiek tai yra teorija, tai yra daugybė nereikalingų dalykų, kurių iš vis niekad gyvenime neprireiks. Kad aš padariau savo patį pirmą mažytį darbelį. Mažą novelę, 3 novelių almanache, linksmos istorijos. Aš padariau telefonas tokią novelytę. Ir ją aš atsimenu Žvėryne, Birutės gatvėje, peržiūrų salėje, susirinko ten mano taryba. Ir visi nežmoniškai kvatojo, žiūrėdami tą mano telefoną. Na, iš tikrųjų, tai buvo jokinga. Va. Ir Vabalas tada, žinot, jisai garsiai pasakė, ačiū Dievui, pagaliau į lietuvišką kiną atėjo žmogus, kuris galės daryti linksmus filmus. Lengvus linksmus filmus. Deja, po to buvo virto žolai, kurį Macaitis kažkada pavadino pirmuoju trileriu pralenkusiu žanrą, reiškia, nebuvo tai amerikietiški. Rašytojos Gabrielės Petkevičaitės bitės sodyba. Lietuvos kino studijos filmavimo grupė sutvarkė teritoriją, gėlynus, namą ir čia įsikūrė Džono Goldsvorčio pjesės Džoja herojai. Pagal ją čia statomas naujas lietuviškas vaidinis filmas. Režisierius Gytis Lukšas. Pirmiausia, aš niekad nedariau jokio epinio filmo, didelio filmo. Supranti, aš visuomet savo kiną įsivaizdavau kaip žiūrėjimą į gyvenimą ir į žmogų pro lūpą, pro padidinamą stiklą. Man pakakdavo kamerinės erdvės kelių aktorių. Man rūpėjo žmogus, to žmogaus santykis su kitu žmogum.
Man nereikėjo jokių masinių scenų, didelių kažkokių erdvių. Ir todėl dauguma mano filmų ir yra aktoriniais. Tai yra aktorinis kinas, tai yra kamerinis kinas. Va, tai yra žmonių, kelių žmonių santykių istorijos. Ir dabar labai kalbama apie spec efektus, kine jų svarba, kaip tai žiūroviška. Galbūt tada intuityviai, o dabar jau visai sąmoningai, nu taip, manipuliuodama žodžiais, galiu pasakyti, kad man buvo ir tebeliko didžiausias specialusis efektas kinematografe. Tai kai žmogaus koks nors veido raumuo virptelit laiku ir reikiamoj vietoj, arba žvilgsnis pasuktas į kitą žmogų, kad jis reiškia kažkokį pasikeitimą esminį tų žmonių bendravimą ir kad jis sukelia emociją žiūrovams labai didelę, stiprią. Tai vat, kad pasiekt šitokio, čia yra toks kaip, žinai, kaip nėrinių kažkokių darimas. Tai man visuomet tai buvo įdomiausia. Ką tu tai plėšaisi? Ko? Aš nesimėšau. Ko? Ko plėšaisi? Aš dirbu ir viskas. Tai va, ateina senatvė. Ir nieko tu čia nepadarysi. Na? Dukš, tai sakai, čia mums bus gerai? Nieko. Gyvensim, tėvai. Žalios vasaros, nemėlinos vosilkos, nebūtume atėję čia, kur slenka dienos pilkos, nebūtume atėję čia, kur slenka dienos pilkos, taip slenka dienos vasaros, pražydę gėlės vystą, mes tyliai šluostom ašaras, palaidoja jaunystę. Aš daug rėmiausi lietuvių literatūrą, nes tai buvo mano bičiulė. Tai buvo Juozas Aputis, tai buvo Romas Granauskas. Tai va, sakau, buvo. Yra. Jie tebe liko. Tai Marcius Martinaitis, su kuriuo va vakar ir visados darėm. Viskas yra pardavėjus. Tai aš nebegaliu dabar linaminio sukeis. Pagal jo scenarijų režisierius Gytis Lukšas sukūrė naują filmą Vakar ir visados. Nepadariau nei vieno filmo, kurio nenorėjau. Vakar ir visados aš padarau 84 metais, kai etnografija Lietuvos televizijoje uždrausta, kai neleidžiama rodyti tautinę juostą arba verpstę, šiaip jau neleidžiama. Nepaisant to, aš padarau filmą Vakar ir visados apie mūsų kultūros šaknis, apie mūsų senovinės apeigas, ritualus, kartu su Martinaičiu, Veronika Povilioninu. Po to tas filmas, jisai kelis metus oficialiai nerodomas, užsakovų. Bet ką reiškia oficialiai nerodomas? Jį žiūri visur, jį įsisako universitetas, mes važinėjom po visą Lietuvą. Ir kiekviena to filmo peržiūra virsta kažkokia, kadangi ten dalyvavė Veronika. Jį po filmo pradeda dainuos, jis virsta kažkokią vakaronę. Ir tas filmas būtent tada padarytas. Jie neįsto gėlio, ištaisi ir ten neįgalio.
Mes galėjom kalbėti apie kiną kaip apie procesą nenutrūkstamą. Nes tų filmų mes darėm 6-7 pilnametražius vaidybinius filmus kas met, įskaitant filmus centrinės televizijos užsakymu. Tai tu pagalvok, reiškia, dirbo kiek žmonių, mes beveik visi dirbom, aš jau nekalbu apie techninius darbuotojus, kurie buvo nuolat užimti, ir vyko, buvo ir žanrų įvairovė, tada buvo galima, tas kinas galėjo būti visoks, aš jau nekalbu, kad tai dar buvo ir pratybos visą laiką. Tai buvo tas, nebūtinai ten gimė šedevrai, bet tai buvo tas būtinas kasdieninis gamų grojimas, kuris palaiko profesiją. Ir ten žinojai, kad jeigu tu filmą pradėjai, tai tu jį ir pabaigsi. Taigi mūsų įsilaisvinimas, pats į jį neriu, į sąjūdį, į sąjūdžio Seimą nuo pirmų dienų. Būsena kažkokia nuostabi. Dar buvo, dar vis buvo ir staiga viskas pradeda nutrūkti. Pradeda nutrūkti, nes finansavimas kino vis mažėja, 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 filmų mažėja. Ir tada keistai taip, bet nesuvokti, kasgi čia vyksta, atsiranda pertrauka, atsiranda kažkokios pauzės visiems, visi pasidaro irzlus kažkokie, belaukiantis, nuolat belaukiantis. Ir įtarinėjantis po truputį jau vienas kitą. Ir tas negerai, tas dalinai sužlugdė tai, ką aš vadinu kinematografija. Ir mes pradėjom svajot, o paskui jau ir didžiuotis nebe kino procesu Lietuvoje. O atskirais filmais. Mes pradėjom kalbėti tik apie vieną kitą filmą pasirodantį ir džiaugtis, kad jis iš viso pasirodė. Ir žiūrėti kaip į stebuklą, kad jis pasirodė, tas filmas. Padoriau. Gal vandens pasiūlysi? Idiotė tu! Ką tu padarėjai? Tu mano kiemą išvažinėjai! Nusispjaut man. Po kokios savaitės, kai nešimtą pasakų namelį šūdas iš... Kad išgengi! Nesijauti! Klausyk tu! Jums įgriauti ir griauti. O statyti, ką nors moki, a? Mauki iš čia! Ko čia dabar? Mauk! Moralusis man skaitys! Ramėkis! Nesiskumkik! Užmukai! Cichas! Durnas! Dievas durnas, mauk iš kiek dar durnesnis. Čia palauk.
lyg tapo nebereikalinga visa karta. Buvo absurdas, kai manęs provincijoje klausdavo, sakykit, tu dar Žebriūnas gyvas? Visai rimtai žmonės klausė, o Giedrys? Sakau, taip. Grikevičius. Nu gerai, Alma dar dokumentinių per tą laiką porą padarė filmų. Taip, jie gyvi dar. Jie gyvi ir dar, prieš kiek tai metų, jie visi buvo grūmėsi dėl vietos, jie dar reikėjo grūmtis, atsirado būtinybė kažkokiais naujais būdais prisitaikyti, kariaut, atsirado būtinybė viešai save reklamuot, kažkaip užsimt savi reklama, ne visi prie to pripratė, ne visi tai gali daryti. Va, ir ta neišvengiama, visai natūrali kartų kaita, kuri šiaip jau civilizuotai vyksta. Lygiai kaip kad medija, kurio šaknis tvirtos, bet išauga nauja šaka, išauga nauja šakelė, bet medis tas pats ir šaknis tos pačios. Va ir tame jėga to medžio, kad jame yra ir tokių šakų, ir yra naujai užaugusių, ir visi džiaugiasi naujai, naujų ūgių, nauja šakelė išleista. Mes toks įspūdis kartais, man dabar galvojant, lyg elgiamės kitaip. Mes ėmėm ignoruot ir net menkint, o gal net kapot šaknis. Net ir nedarant filmų, nu negali pasakyti ten smegeniniai stop. Ten, aš, gerai, kadangi aš kažkada tikrai daug rašiau ir savo scenarijus, ir savo bendramoksliams dar vgykė, reiškia. Ir paskiau čia nepaslaptis ir Žebriūno filmuose reikėdavo perrašyti kokias nors scenas pirmuose filmuose drąsiai, jis tai pavesdavo man. Skiau atvykdavo scenarijos autorius, iš Maskvos paskaitydavo tai, ką aš prašiau, skaitau. Gerai, ir toliau tai daryk. Taigi, rašau, aš rengiu tuos projektus. Mažų mažiausia tris. Visi jie šiaip jau atskiriai. Nu, pavyzdžiui, parodyk man kelią, toks sumanimas apie mergaitę 11 metų, kuri grįžta į Sibirą. Tai turėjo būti bendra gamyba su Rusija. Apie ją jau parašė visi laikraščiai, tiek Lietuvoje, tiek Rusijoje. Filmas praktiškai buvo pradėtas. Reiškia, įdomus pasakojimas apie mūsų tautos
likimą, apie grįžimą namo per vaiką. Tai būtų ir žiūroviška, viskas tvarkoja. Buvo visas parengiamasis periodas. Ir staiga, kai reikėjo pradėti filmuoti, Lietuva paaiškėjo, kad neturi pinigų. Aiškiai, čia pralysi pro tą, tu tik eini vandens tvartą. Ten karvutė yra. Eini ten, bet praeidama, va kažkur va čia sustosi, va taip. Šonu savo darbais visiems sustosi ir pažiūrėsi į mus. Kokį nors popierių, dokumentų rašymas, nu gal tai ir yra kūryba, bet tai visai kitokia kūryba. Nežinau, ar aš juos išmokau, bet buvau priverstas. Kadangi šitiek metų esu kinematografininkų sąjungos pirmininkas, iš pradžio kažkaip karštai tikrai to griebiausi, nes atrodė, kad nu, ta energija, kurią neišnaudojo filmavimo aikštelė, ta, kuri dar tos žiežirbos, kurios liko nuo sąjūdžio, tos euforijos ir noras kažką pakeist, padaryt, sukurt, atsiskyrėm nuo Maskvos, paskelbėm savarankišką organizaciją. Žinai, ir kad dabar galėsim tą sąjungą, tai bus ta vieta, kurį va subursim tos žmonės ir taip išsaugosim kažką brangiausio. O brangiausio tai turbūt galimybė kur ta lietuviška kino. Vieni kitiems padėsim, suremsim pečius. Gal pirmi tokie? Gal pirmi, geriau. Čia biški per daug kukio. Šitie per daug gražus. Kurie per daug? Šitie per daug gražus. Šitie, tai atrodo, tai man tai atrodo priešingai. Šitie ant tiek delikačiai, atsiminėti, kartu. Dėmesio! Motoras! Gėdas! O, kad tu nusprogtum. Stop. Olita, mažiau emocijų, labai jautra. Sakiau, kasdieniškai. Ir aš tai iš viso. Darykit tą, sakykit. Šiaip jau, po Mėnulio Lietuvos aš 8 metus nedirbu. Taip, aš padariau dabar tą dokumentinį filmą vieną, video filmą apie Albiną Elskų, genialų mūsų vitražistą. Filmo prasmė buvo tokia. Nerodyt savęs, nedaryt kažkokio tai meno iš pačio to filmo, o tiesiog parvežti Lietuvą bent tokiam pavidelę Elskaus vitražus. Kiek galėjom ten per tas 2 savaites, tiek filmavom patį Elską, aš filmavau 10 valandų, vieną dieną viso labo. Žinoma, kaip žmogaus portretui, tai yra mažoka, nu, bet jis yra juosto, jis kalba. Ačiū Dievui, jis gyvas ir žinoma, yra daugiausia laiko skirta jo darbams. Tai jie bus... Next week, or the two month. aš jums parašysiu. Gerai, ačiū. O čia, aš jau šitą kryčius, Lietuvos kryčius gavau Čikagoje. Thank you.
Bet dabar aš galvoju, va tos savaitės, dienos, mėnesiai, metai, juk savaime suprantama, kad tų ciklų po 8 metus gal jau ne per daugiausiai liko. Gal per didelė prabanga taip. Ir tada nerandi savo vietos ir kažkuo vis tiek užsiimi, kol ta vieta kažkas gyva. Ir stengiausi užsimt tuo, ko niekad nedariau, bet radau tame įdomumo. Per tos metus aš padariau radio teatre 5 vaidinimus. 5 spektaklius pastačiau. Niekad į galvą neteiktų, kad aš to galėčiau daryti. Ir dariau juos su savo draugais, su tais pačiais aktoriais, kuriuos aš filmuodavo filmavimo aikštelį. Tai ir Algi Masiulį, ir Kostas Smoriginą, ir Vida Petkevičių, ir Dalia Michelevičiūtė, ir būri jaunimo. Aš taigi jiems skambinu, sakau, ateikit į teatrą. Sakau, ten vaizdo nebus, bet bus garsas. Visi žinom, kad ten jokių pinigų neuždirbsim. Tame yra dar man brangus dalykas, kad tie garbus artistai, kurie dabar priversti skaičiuoti pinigus ir parsiduoti brangiai, nes reikia gyventi. Koks nors Kostas tam ar Dalia. Jie atėjo, nes nu, Gyti, tu pasakėjai, kad ateitume, tai ir atėjo. Man tai buvo brangiausia vertybė.